Šiandien rajono savivaldybėje, kaip ir visoje Lietuvoje, buvo laikomas konstitucijos egzaminas. Konstitucinės žinias norintis pasitikrinti piliečiai jau 11 kartą laikė Teisingumo ministerijos organizuojamą egzaminą. Šiais metais egzaminas truputėlį ypatingas, nes mūsų konstitucijai sukanka 25 metai. Kėdainių rajono savivaldybėje šiandien spalio 3 dieną yra organizuojamas pirmas etapas, kaip ir visoje Lietuvoje, o spalio 12 dieną bus antras etapas. Į antrą etapą bus pakviesti tie žmonės, kurie gerai atsakys į klausimus pirmame etape. Yra parengti dviejų rūšių klausimai, tai vieni yra paprastiems žmonėms, kurie neturi teisinio išsilavinimo, o kiti klausimai yra tiems žmonėms, kurie turi teisinį išsilavinimą arba dar studijuoja teisę. Taigi tie, kurie atsakys 25 klausimus gerai arba į daugiau klausimų gerai, bus pakviesti į antrąjį etapą. Na, o trečiasis etapas bus spalio 25 dieną ir jau ten bus pakviesti tie, kurie pasirodys gerai antrame etape ir jau ten prezidentūroje bus jie apdovanoti. Šiemet egzaminas sudomino vos 8 kraštiečius. Tiesa, pernai jų taip pat buvo panašus skaičius, tačiau moksleivių panorusių išbandyti jėgą šioje iniciatyvoje sumažėjo daugiau nei per pusę. Mokykloje taip pat yra organizuojamas šitas konstitucijos egzaminas. Pernai, kiek žinau, užsirašė daugiau, dalyvavo šitame egzamine mokykloje daugiau negu 1000 dalyvių. Šiemet kol kas užsirašė šiek tiek mažiau, bet kaip sako, viščiukus skaičiuosime rudenį, taigi tuos rezultatus mes galėsime pasakyti jau po egzamino. Kol kas mes dar neturime tų duomenų. Šiemet savivaldybėje konstitucijos egzaminą laikė nemažai naujokų. Tačiau buvo ir keletas žmonių, kuriems šis egzaminas tikrai nenaujiena. Niekados nesu buvęs konstitucijos egzamino laikyme, o nacionalinį diktantą ėjęs esu ne vienus metus, tai vat šiemet pabandžiau ir šitoj vietoj. Pasitikrint savo žinias, paskatino gal žingeidumą, sakyčiau, o iš kitos pusės vis tiek savam darbe kiekvieną dieną tenka susidurti su įstatyminė baze, na, o konstitucija vis tiek mūsų kaip pagrindinis įstatymas, tai manau, kad įdomu, ko aš nežinau ir manau, kad tai mane paskatins labiau domėtis mūsų įstatymais ir pačia konstitucija. Specialiai nesiruošiau, bet šiandien dieną per radiją paprasčiausiai girdėjau, kad jeigu neklystu 11 kartą turbūt yra, o kadangi 92 metais buvo priimta konstitucija, 25 metai, ir šiemet liktai daugiau iš tų šitos konstitucijos bus, kiek čia kartą buvo, ir tuo metu prieš kariniai Lietuvoje, kiek kartą buvo priimta, tai va tas mane dalykas sudomino, kad toj vietoj galėsiu turbūt pasitikrinti žinias, ką aš žinau ir ko nežinau. Tai aš manau, kad jie yra reikalinga, tik sakyčiau, galbūt, vat, aš matau, kad būtent pas mus mažai žmonių susidomi to iš tikrųjų. Nežinau, ko čia trūksta, ar žmonės paprasčiausiai, nu, nepasakyčiau, kad jie pasyvos, bet galbūt, taip kaip ir aš turbūt, galbūt kažkiek tai nepasitikė savo jėgomis, kad ir bijai pasirodyti prieš kitus, kad mažai žinai, tai vat aš šiandien būsiu drąsus toje vietoje. Kelintą kartą? Antrą. Kas paskatino vėl ateiti ir kodėl tas egzaminas? Turime būti iniciatyvus ir pilietiški. O ruošiatės? Sažiningai. Sažiningai. Nelabai. Perskaičiau konstituciją dar. Kadangi šitaip, o taip, tai žinot, vis nėra to laiko, atrodo, paskutinė minutė dar. Bet taip, tai norisi visą laiką dalyvauti ir žinoti ir susipažinti. Nes tai yra mūsų konstitucija. Tai 11 kartą, visus kartus dalyvavau, einu laikyti egzaminą. Šiemet tai yra labai svarbu, kad yra jubilėjiniai metai, mūsų valstybės konstitucija yra 25 metai, tai man atrodo tikrai reikia daugiau, kad ateitų gyventojų šitą egzaminą laikyti. Tai yra tikrai yra įdomu ir turėtume mes tikrai būti aktyvesni. Priminkit mums, kokie buvo rezultatai praeitų. Geriau buvo, patekdavo į antrą turą, tai va taip, neblogai. Šiemet ruošiatės kažkaip ypatingai? Puti visada paskaitau, pasiruošiu, pakartoju, nes yra įdomu.